Panevėžio Juozo Miltinio dramos teatro meno vadovas Andrius Jevsejevas sulaukė daug grasinimų. Ir protestais po teatro langais, ir kad teatras negaus finansavimo, o teatro valdžia kartu su kultūros ministre bus nuversta. Jevsejevas rodo laiškus, kuriuose Antanina Lazdauskaitė iš Būtingės prisistačiusi moteris rašo, kad tremtiniai ir politiniai kaliniai jau ruošia peticiją su dešimtimis tūkstančių parašų prezidentei. Tiesa, pati tremtinių ir politinių kalinių sąjunga nuo šių laiškų atsiriboja, o rasti jų autorę niekam nepavyksta. Aistros kilo dėl teatro režisieriaus Artūro Areimos kūrybos. Teatras užsimojo pastatyti spektaklį pagal skandalingosios Rūtos Vanagaitės knygą Mūsiškiai. Knygoje rašoma, kad lietuviai, žydšaudžiai, istorikai negailėjo kritikos knygos turiniui. Tas spektaklis, koks bus, niekas dar nežino, nes lenkų dramaturgas Michalas Valčiakas rašo pjesę pagal tą knygą ir vėlgi, kaip ir sakiau, pagal visuomenės reakciją, apskritai šitą klausimą, nes jis keliamas ten įvairiais aspektais būna ne tik pas Vanagaitę, tai mes apie tai kalbam daugelį skirtingų aspektų. Tai ir pagal tą pjesę statys spektaklį Artūras Areima, tai kas iš to gausis, niekas nežino, net neįsivaizduoja. Tie žmonės irgi, kurie rašo tokius laiškus ir apskritai ten sėdi galvoja piknės, jie net nežino, gal nes apskritai visiškai ironiškai pažiūrėsim į tą klausimą. Gal, o gal ir ne, niekas nežino, ta prasme. Rūta Vanagaitė savo nuomonę pateikė raštu. Džiaugiuosi, kad yra žmonių, kurie nebijo. Tikiuosi, kad nei jiems, nei teatrui nieko blogo neatsitiks. Tai tiek. Režisierius Artūras Areima apie būsimą spektaklį kalbėti atsisakė. Lietuvos žydų bendruomenės pirmininkė sako, kad holokausto tema jautri ir apleista tiek kultūros, tiek švietimo ministerijos. Tad menas padeda skleisti žinią apie istorinius skaudulius. Pirmiausia, aš nesu fanė tos knygos. Tai aš kaip asmuo. Aš esu skaičiusi daug daugiau ir daug geresnių knygų. Tačiau kiekvienas teatro vadovas ar kiekvienas žmogus gali turėti visiškai kitokią nuomonę. Aš esu ne tas teisėjas, kuris galėtų pasakyti, ar tai yra tiesa, ar tai yra netiesa. Bet aš tikrai galiu pasakyti, kad virš 200-250 tūkstančių žydų Lietuvoje pradingo. Ir aš matau gerąją pusę šios dienos tokį gerąjį reiškinį, kad žmonės apie tai kalba. Propagandos ekspertas Mantas Martišius sako, kad menas itin paveikus, herojai gali būti pavaizduoti kaip nusikaltėliai, o nusikaltėliai kaip herojai. Tad jei netiksliais faktais paremta knyga būtų interpretuota rimtai, propaganda galėtų pasiekti visuomenę sąmonę. Tačiau kūrybos laisvės apriboti negalima. Menas, kadangi jis yra nevaržomas, jie gali iš tikrųjų pasimti bet ką ir interpretuoti. Ir galima kas pasimti, pavyzdžiui, istoriją apie Lietuvos kokius didžiosius kunigaikščius ir jie taip suinterpretuoti, na, kaip kokią padaryti komediją šeiminės dramos, na, Vytauto Jogailos ir Kęstučio, ir ten, na, mes visi juoksimės, nes, nu, menininkai tą turi teisę ir nors tai gali, pavyzdžiui, kažką papykti. Tai ne pirmas kartas, kai menas Lietuvoje sulaukė itin aršios kritikos ir puolimo. Prieš 6 metus prieš italo Romeo Castellucci prieštaringą spektaklį apie Dievo sūnaus veido koncepciją buvo surinkta ne viena protesto akcija, esą spektakliu žeminamas Kristus ir jo atvaizdas. Atsimenu, kad einant į spektaklį tikrino policija, ten ir kuprinės, ir kišenės, ir taip toliau, buvo gan keista. Reaguojant į Vanagaitės kalbas, kad partizanų vadas Adolfas Ramanauskas Vanagas nusižudė pats, o nebuvo žiauriai nukankintas, kad jis žudė miško brolius partizanus, visos Vanagaitės knygos buvo išimtos iš prekybos. Naujausia Rūtos Vanagaitės knyga Vištas trimėlės galva prekyboje spėjo pabūti vos kelias dienas. Nors jį neiškreipė istorijos, turinys buvo apie moterų gyvenimo būdą. Spektaklio paremto Vanagaitės Mūsiškiais premjera planuojama tik kitų metų rudenį. Reporterė Dovilė Javinskaitė, Vilnius.